mūsų sporto visuomeniai dar niekad ir nieko taip nereikėjo, kaip atgaivinti olimpinę dvasią. Lietuva laukia šios važiavimo bemaž 50 metų. Skelbiame, kad atkurtas Lietuvos olimpinis komitetas. Pavyko pagaliau čia laimėti mums medalį. Lithuania. Tai yra Sidnėjaus olimpinių žaidynių aukso medalis. Nu, štai čia mūsų atkūrimo darbo grupė ir parašyta Vilniuje, Profsąjungų rūmuose, gruodžio 11 dieną 88 metų vyko Lietuvos sporto federacijų, organizacijų ir visuomenės atstovų suvažiavimas, kur atkūrėme olimpinį komitetą. Tai čia keletą nuotraukų. Dar prieš Lietuvos valstybės atkūrimą, prieš kovo 11-ąjį, jie buvo pirmieji, kurie pralaužė ledus į pasaulį ir atkurdami Lietuvos tautinį olimpinį komitetą. Čia, mano galvojimu, yra pats didžiausias laimėjimas, kokiu reiškia mūsų sportinė šeima gali didžiuotis. Tai didžiulis kompleksas dalykų ir vienas iš tų elementų be abejo yra ir tautinis olimpinis komitetas. O jeigu komitetas, tai yra Artūras Poviliūnas. Jis suburdavo visas politinės jėgas. Jis sakydavo, į olimpinį komitetą jūs ateinat ir užmirštat politiką. Nes pats olimpinis komitetas yra virš politikos ir tai yra aukščiausia politika. Galiu pavydėti savitvardos diplomatijos, ypatingai diplomatijos. Nors man kartais atrodė, kad jinai ne vietoj, bet diplomatija matyt visada yra vietoj. Ir iš jo išmokau labai daug pamokų. Labai daug. Diplomatija visų pirma. Manau, kad Lietuvos sporte ir dabar aš drįsčiau teikti, nematau žmogaus, kuris būtų geresnis už jį, kaip sporto vadovas. Nematau. Likimas įtraukė mane į šį verpetą. Vienoje iš 14 savo knygų rašo 24 metus Lietuvos tautiniam olimpiniam komitetui vadovavęs ir šalies 100-mečio sporto organizatoriumi išrinktas Artūras Poviliūnas. Žinojau nuotaiką žmonių pasiryžusių bet kokią kainą atkovoti Lietuvos teisės tarptautinėme olimpinėme judėjime. Jutau jų pasitikėjimą ir įpareigojimą būti priešakyje. Čia tai yra pats aukščiausias tarptautinio olimpinio komiteto apdovanojimas, įteiktas 98 metais olimpinis ordinas. Na, tai čia skirtas man, bet iš tiesų tai yra visam Lietuvos olimpiniam sąjūdžiui už puikų darbą ir nuopelnus, todėl jis ir yra čia Lietuvos sporto muziejuje. Ir kitas labai svarbus apdovanojimas pasaulio nacionalinio olimpinio komiteto asociacijos. Pagrindinis apdovanojimas ordinas, tai tikrai čia du tokie patys aukščiausi pasaulio sporto organizacijų, šiuo atveju olimpinių organizacijų apdovanojimai. Visi turi pamatyti šitą gražų ordiną. Na, jūs sėdėsite. Manau, kad veiksmingiausios pamokos visada yra tos, kurios perduodamos ne pamokslavimu, o savo pavyzdžiu. Ir mano tėčio atveju tai būtų visų pirma požiūris į pareigą, požiūris į atsakomybę, į tai, kad pažadai nėra vien tušti žodžiai, kad jie turi vertę. Aš labai džiaugiuosi savo sūnum. Jis toks labai principingas žmogus ir pavyzdžiui, kai aš buvau dar, kaip sakyti, aukštumoje ir kažką galėjau įtakoti ir panašiai, tai gink Dieve nesakyk, kad tos pavardės ir panašiai, aš pats viską padarysiu pats. Ir iš tikrųjų viską padarė pats, išlaikė didžiulį konkursą,
gavo galimybę dirbti Europos komisijoje. Ir ne tai, kad nuo Lietuvos, bet apskritai jis šaunuolis tikrai. Pasiekęs taip profesiniam lygmenį daugiau negu aš tikrai. Būti geriausiu nuo vaikystės siekė ir Artūras Poviliūnas. Mokinuką, kurio mama buvo mokyklos direktorė, mažesnis pažymys nei 5 net pravirkdydavo. Iš visų jėgų jis kaudavosi ir krepšinio aikštelėje. Su pagirimu baigiau vidurinę mokyklą. Na, o pasirinkimas stoti į aukštąją mokyklą, tai be abejonės man asmeniškai buvo viduj visą laiką, na, kur galima žaisti daugiausia krepšinį. Tai, na, Kūno kultūros institute. Tuo labiau, kad aš buvau patekęs ir pas iš tikrųjų talentingą ir trenerį, ir pedagogą Vladą Janiūną, paskui televizijos komentatorių. Ir jis iš tikrųjų išmokė tokios drąsos, tvirtybės tuo metu tokį jauną bernužėlį. Ir aš patekau į moksleivių rinktinę, paskui į dublerių komandą, įstojau į Kūno kultūros institutą. Tik dėl to. Tėtis dar taip santūriai reagavo į šitos dalykus, bet mama tai buvo labai blogai nusiteikus ir na, tu sako, tu šeimai gėdą darai, čia. Buvau erelis, juokėsi Artūras Poviliūnas. Ir vyliausi, kad labai greitai mane paims ir į pagrindinę Žalgirio komandą. Tačiau netrukus ant žemės nuleido į treniruotes retsykiais susukdavęs žalgiriečių treneris Vytautas Bimba. Jisai labai taktiškai ir labai tiesmukiškai, galima sakyti, bet labai dorai pasakė. Sako, žinai, sako, tu esi neblogas, bet Žalgiriui tu tikrai netinki. Apsisprendimas buvo vienas. Dirbti treneriu, bet kartu ir, mokytis. Kadangi mano konkrečiai šefai buvo tokie, ir Stepas Būtautas, ir Stanislovas Tonkus, ir Justinas Lagunavičius iš žaidimų katedros, galų gale Kazimieras Petkevičius, visi tie olimpiečiai, visi tie žinomi krepšininkai, šviesuliai faktiškai. Tačiau Kūno kultūros institute teko mokytis ne tik krepšinio subtilybių. Trenerio specialybė studentams reikėjo susipažinti su visomis sporto šakomis ir paplušėti net gimnastikos ar bokso salėse. Likimas lėmė taip, kad vieną vakarą prieš tai gerokai aptalžytas ringe Artūras Poviliūnas troleibuse sutiko būsimą savo žmoną Laimą. Mokėmės vienoje mokykloje, prisimena Artūras Poviliūnas. Tik jai pavyko gauti aukso medalį, o mano galva buvo pramušta krepšiniu. Tad iki jo šiek tiek pritrūko. Jinai prieina prie manęs ir sako, ar čia tu? Sakau, čia aš. Tai kas čia tave primušė, ar ką, sakau, čia pratybos, čia mūsų duona, čia visa kita, sako, sunki duona, sunki. Sakau, iš kur tu, sako, aš iš repeticijų. Tai sakau, kai kartu baigiam, sakau, tai galim kartu ir padlydėsiu tave. Tai taip ir susipažinom jau artimiau, pabendravom, pabuvom, ir apsivedėm. Kūno kultūros institutą Artūras Poviliūnas baigė 1,5. Ir jam buvo patikėta treniruoti ne tik Kauno Atleto, bet ir Žalgirio dublerių komandą. Tarp jų auklėtinių ir Europos čempionatuose triumfavusių Lietuvos rinktinių strategai – Vydas Gedvilas ir Antanas Reika. Labai daug davė man ir viskas vyko kitaip. Tai prisimenu tik tai geriausių žodžių, geriausių mintim. Galvoju, kad žmogus man didžiulę įtaką padarė mano tolimesniam gyvenime. Atėjo Artūras Poviliūnas, vieną treniruotę baigęs ir sako, rytoj treniruotė 7 val. Kada 7? Ryto. Kaip susižvalgėm, taip kažkaip. Prieš tai buvo tokių pokalbių gražių, kaip atletiškai atrodo amerikiečių sportininkai, studentai. Mes video nematydavom, dabar sunku žmonėms įsivaizduoti, kad tai buvo įmanoma, bet tai buvo. Mes džiaugdavomės turėdami nuotraukas, jas kabinom bendrabutį, gyvendavom prie sienų, prie spintelių. Iš tikrųjų atletai tokie. Ir sako, čia jokio stebuklo nėra, čia reikia dirbti. Ir kitą rytą susirenkam ir kas labiausiai nustebina, man visam gyvenimui liko. Salėje duris pradarom,
ir Pink Floyd muzika. Bet tokia, kad iš metro stovint negalima susikalbėti. Pastatytos didžiulės kolonėlės iš diskotekos, ten iš kultūros tos salės. Tokia muzika, visi miegai išsilaksto, visai kitaip žiūrim, visiems tokia nuotaika ir paskui ką darai, niekas nesunku. Aišku, paskui ten sumažina tą muziką, bet toks įspūdis, kur aš jį pavadinčiau taip ir visą gyvenimą aš vadovausi. Ne tai, ką muzika ten jungdavo, reikia kažką ieškoti, reikia nebijoti daryti kažką kitaip. Man didžiausias džiaugsmas, kai kurie iš jų paskambina ir mane pavadina treneriu. Treneri, kaip jūs ten laikotės ir taip toliau, ir taip toliau. Krepšininkai vertino Artūro Poviliūno darbą. Į jo vedamas treniruotę susukdavo ir tada apie olimpinės aukštumas dar tik svajojusios krepšinio žvaigždės. Sergejus Jovaiša, Valdemaras Chomičius, Rimas Kurtinaitis. Tačiau žaidėjus mokės klausyti savo širdies, Artūras Poviliūnas jautė, kad jo laukia kitas kelias. Paragintas tinklinio trenerio Augustino Karkausko pradėjo rašyti knygas, o tuometinis Kūno kultūros instituto žaidimų katedros vedėjas Stanislovas Tonkus įkalbėjo tęsti studijas aspirantūroje. Sprendimas vykti į Maskvą buvo sunkus, nes žmona Laima tuo metu jau laukėsi pirmagimio. Įstojo gana lengvai, dirbdamas su Sovietų Sąjungos krepšinio rinktine, rinko medžiagą disertacijai, bet lyg ant adatų vis laukė žinių iš Kauno. Eidavau į tą telefono automatų stotį ir ten skambindavau, kaip ten situacija, kaip kas. Na, o mano žmonos brolis Kęstutis Pilipauskas, žinomas krepšinio teisėjas, jis man vieną kartą sako, žinai, Laima pagimdė. Sakau, tai ką? Sako, dvynukus. Tai man taip kojos ir nutirpo ir galvoju, tai kaip man čia dabar, kur čia tą vežimėlį gauti, ar panašiai, ir panašiai. Tai sakau, ne, sako, juokauju, sako, sūnaus gimė, sako. Nuėjau pas savo vadovus, sakau, tokią situaciją, panašiai, sakau, gal man, ar aš galiu rinkti medžiagą ir pagal tą mūsų metodiką daryti disertaciją su Kauno Žalgiriu, su jaunimo rinktinė, kadangi Būtautas vadovavo tuo metu Tarybų Sąjungos jaunimo rinktiniai. Tai aš su jais važinėjau, bet buvau faktiškai ir namuose. Tai naktimis rašydavau disertaciją, o dienomis tai skalbdavau šitas palutes, kadangi tais laikais ten jokių pampersų nebuvo, nei nieko. Tai kai padžiaudavo tas palutes, tai visi sakydavo, kad va, sako, čia nais Artūro disertacijos lapai, sako, džiūsta ir panašiai. Aspirantūrą Artūras Poviliūnas baigė, tačiau disertacija dėl didžiulių eilių Maskvoje taip ir liko neapginta. Aš tiek pinigų neturėjau kaip kaukaziečiai, kad galėtų tenai nusipirkti eilę ir panašiai. Tai kol aš laukiau, tai kaip sakant, reikėjo persiorganizuoti į kitus darbus ir faktiškai ta disertacija ir dabar dar guli pas mane. Tai šiuo atveju liktai sėkmingai baigiau, bet kai neapsigini, tai koks čia tas sėkmingas ir baigimas. Tai va taip išėjo, kad gyvenime teko rašyti 2 disertacijas. Dar šiek tiek padirbėjęs Kūno kultūros institute ir metus atitarnavęs armijoje, karjerą Artūras Poviliūnas tęsė Vilniuje. Jam buvo patikėta kuruoti sportą Komunistų partijos centro komitete. Aš neieškojau darbo, sako jis. Darbas pats mane susirasdavo. Po 4 metų Artūras Poviliūnas vėl pakeitė į Žalgirio sporto draugiją dirbti išėjusi savo bendražygį Vytą Nėnių. Šįkart sporto komitete tapo pirmininko Zigmanto Motiekaičio pavaduotoju. Ten buvau pavaduotojas žaidimams, žiemos sportui ir sportas visiems, kaip dabar priimta sakyti. Tai šiuo atveju su žaidimais man buvo viskas aišku, ten mano hobis. Antras dalykas, žiemos sportas, tai buvo man tabula rasa, aš nelabai nieko ten nesupratau, net studijuodamas pirmą kartą atsistojau ant slidžių, tai man tas buvo
neipatingai, reiškia, žinomi dalykai tokie, kad jau tikrai žinočiau. Nors Vencienę sutikau jau kaip pavaduotojas, reiškia. Kai Vencienę sutikau, atsimenu, kai olimpinė čempionė grįžtančia iš Kalgario kaip jau pirmininko pavaduotojas, tai man Vencienė irgi pavaduotojas. Kas čia pavaduotojas? Pirmoji tarybų Lietuvos sportininkė dalyvaudama žiemos olimpinėse žaidynėse, jūs tapote vienintelė Respublikos sportininkė vienose olimpinėse žaidynėse iškovojusi 2 medalius. Na, iš olimpinio Kalgario jūs atvežėte ir pavasarį. Bet atvežėte pavasarį į mūsų širdis ir sušildė mūsų širdis ne tik tai saulės spinduliai, bet jūsų aukso medaliai. Vidutė, sveikinu jūs, linkiu ir toliau plėtoti mūsų žiemos sportą ir tikiu, kad tokie džiaugsmingi pavasariai mūsų žiemos sportui bus dar nesykį. Valio, Vida! Tačiau 1988-aisiais labiau nei pavasaris lietuvių širdį šildė vis garsiau skambančios laisvės šauklių kalbos. Vasarą susikūrė iniciatyvinė persitvarkymo sąjūdžio grupė, o rudenį Lietuvą sudrebino ir steigiamasis jo suvažiavimas. Į Gedimino pilies bokštą sugrįžo trispalvė, tūkstantinės minios išdidžiai traukė tautišką giesmę. Iš Seulo olimpinių žaidynių Lietuvos sportininkai parvežė net 15 medalių. 10 iš jų buvo auksiniai, tačiau visi jie iškovoti vilkint raudonus Sovietų Sąjungos rinktinės marškinėlius. Dar Pietų Korėjoje apie Lietuvos atgimimą viltingai pasišneka viename mokyklos suole sėdėję olimpiniai čempionai – Gintautas Umaras ir Šarūnas Marčiulionis. Olimpinio komiteto idėja sklandė ore. Ir tik tai Sąjūdžio žinios galėjo paskelbti pirmas, nes prieš tai iki Sąjūdžio žinių nebuvo jokio kito neoficialaus laikraščio, visi buvo kontroliuojami partijos. Ir rugpjūčio mėnesį 88 metų užsakiau tiesiog straipsnį, ar reikia Lietuvai tautinio olimpinio komiteto. Ir jį parašė Rimvydas Rimdžius, buriuotojas, Sąjūdžio vėliavnešys, mūsų tuo metu bendražygis. Ir tai yra pirmasis šiuolaikinės Lietuvos straipsnis apie olimpinį komitetą. Mes matėm, kad tai yra kaip stūmoklis pačiai valstybei. Įkursim olimpinį komitetą, tada atsiras valstybė. Einam ten, kur negalim, mes pramušam betoninės sienos angas. Ir olimpinis komitetas tas stipriausia idėja, nes jinai švariausia olimpizmo idėja, jinai virš politikos. Spalio 6-ąją Romos Grinbergienės rašinys Ar naudosimės teisę į LTSR nacionalinį komitetą sporto laikraštyje sukėlė jau tikrą sprogimą. Į redakciją suplaukė per 120 000 pritarančių laiškų. Matydamas tokį žmonių palaikymą, nuošalyje nebegalėjo likti ir valstybinis kūno kultūros ir sporto komitetas. Buvo sudaryta Olimpinio komiteto atkūrimo darbo grupė, o jai vadovauti paskirtas pirmininko pavaduotojas Artūras Poviliūnas. Pirmieji asmenys bijojo kišti galvą, išlysti iš aukščiau, visada stumdavo antrą asmenį. Jisai buvo pastumtas, eik tu tenai ir dabar sukis iš tos situacijos, nes spaudimas didelis tiek iš komunistų partijos, tiek iš aukščiausios valdžios, kadangi buvo tikrai nepaprasta situacija, neaišku, kuogi visa tai baigsis. Ir aš didžiuojasi, kad pažįstu Artūrą Poviliūną, kad jisai nepasakė ne. Prie darbo grupės jungėsi vis daugiau bendraminčių. Iki išnaktų dirbo ne tik ekonomistai, teisininkai, istorikai, vadybininkai, bet ir sporto žvaigždės. Petis petin triūsė ir kolegos Latvijoje. Kaimynai apie Olimpinio komiteto atkūrimą paskelbė pirmieji, bet bijodami Maskvos reakcijos pavadino jį laikinuoju. Tačiau ir tai sukėlė didžiulę audrą. Latvijos laikinojo komiteto prezidento Vilnio Baltinio tuometinis Sovietų Sąjungos sporto vadovas ir Tarptautinio olimpinio komiteto narys Maratas Gramovas neįsileido net TSRS sporto kolegijos posėdį. Artūras Poviliūnas pateko, nes buvo ne tik Lietuvos olimpinio komiteto atkūrimo grupės vadovas, bet ir sporto komiteto pirmininko pirmasis pavaduotojas. Drąsiai atsisėdo pirmoje eilėje ir įteikė kvietimą į gruodžio 11 dieną Vilniuje vyksiantį Lietuvos tautinio olimpinio komiteto atkūrimo suvažiavimą. Maratui Gramovui įteikiau
pakvietimą ir sakau, aš kviečiu, tai garsiai pasakiau, sakau, aš kviečiu jūs į mūsų Olimpinio komiteto atkūrimo suvažiavimą, kuris vyks gruodžio 11 dieną. Visi nuščiuvo. Kaip taip? Ką tik tai čia buvo pasmerktas Latvijos laikinasis olimpinis komitetas, o čia lietuviai dabar jau atkūrė dar. Gramovas taip truputėlį apstulbo, o šalia sėdėjęs toks Gončiarovas, jis SKPCK sektoriaus vedėjas buvo. Jis pasakė, kas čia per maždaug chamas, reiškia, partinį bilietą ant stalo ir čia nais tokioj kompanijoje geroj, čia ne vieta tokiam žmogui sėdėti iš viso. Nu, aš jau galvojau, susems tai susems, bet dar yra Stonkus, kuris, aišku, jis mane palaikys ir mes gal pravažiuosim kaip tai namo, ne visiškai susems. Rusijos Olimpinio komiteto generalinis sekretorius, kaip ir mano kolega, būdamas, kadangi reikėdavo irgi susitikti, vėliau jau po 88 metų, po to, kai aš jau sugrįžau po savo ten darbų užsienį, tai jis vienu bendravimo metu trupučiuką taip atsivėrė ir sako, kai paviljonas Artūras atvažiavo į Maskvą, pareikšti, kad jau nebe Lietuva nedalyvaus jau Rusijos Olimpinio komiteto sudėty niekur, tai jis labai rizikavo. Ir ta jo drąsa tokia šita galėjo baigtis tom, kad jau buvo jam Sibire vienam kalėjime, net ir Kajutis numeris jau buvo žinomas. Maskvos reakcija pasėjo nerimo Lietuvoje, tačiau partijos komitetas suvažiavimo neatšaukė, tik nurodė pakeisti pavadinimą. Delegatai iš visos Lietuvos buvo kviečiami į suvažiavimą šalies olimpiniai lygai atkurti. Tai, kad nuskambės drąsesnis pasiūlymas, žinojo vos keli žmonės. Pagrindinis toksai mano atramos taškas buvo Kazimieras Moteka, advokatas ir po to ir signataras, reiškia, ir žodžiu, mes su juo, ir po šiai dienai draugaujam, tai jisai sako, žinai, padarom taip. Tu, kadangi darbo grupės vadovas, tu pagrindinį pranešimą padarysi, pasakyk, kad mes dalyvavom tenai taip toliau ir kad mes norim atkurti tai, kas prarasta. Neminėk, sako, nieko, nei kokios lygos, nei ką, neminėk, tik tai paminėk, kad mes norim atkurti olimpinę organizaciją, kuri pati spręstų savo reikalus. O sako, aš išeisiu, pasakysiu taip, kaip reikiant ir viskas. Lietuva laukia šio suvažiavimo bemaž 50 metų. Nuo to laiko, kai karo ir stalinizmo vėtros sudraskė mūsų olimpinės vėliavas, išblaškė mūsų Lietuvos tautinį olimpinį komitetą. Taigi, Lietuvos jaunime, jeigu šiandien mums rūpi Lietuva, TSRS ir LTSR konstitucijose garantuotas jos suverenitetas ir jos atkūrimas, tai mes turime pasisakyti aiškiai ir nedviprasmiškai. Šiandieną mes atkūrėme Lietuvos nacionalinį olimpinį komitetą ir darome pirmą žingsnį. Kas už tai, kad būtų atkurtas Lietuvos olimpinis komitetas? Visi atsistojo, šaukė Lietuva, olimpinis komitetas ir panašiai. Ir viskas. Paskui buvo ten daug kalbų ir visi palaikė, viskas tvarkojo, viskas buvo sėkmingai. Tai tas buvo kažkas tai tokio, euforijos tokios dar niekada nesu matęs ir turbūt jau nematysiu, nes tokio emocinio proveržio, kuris buvo per suvažiavimą, kai atkūrėm olimpinį komitetą, nebuvo niekada. Lietuvos sportininkai prisidėjo prie Lietuvos valstybės atkūrimo. Tai yra pasididžiavimas visos bendruomenės
visų sportinės šeimos ir mano supratimu Lietuvos tautinio komiteto rūmai pastatyti ant tvirtų pamatų. Taip, kad yra ko didžiuotis ir tikiuosi, kad ta pagarba ir padėka sportininkams priklauso nuo visos lietuvių tautos. Atkurto Olimpinio komiteto prezidento pareigos buvo patikėtos Artūrui Poviliūnui. Sakyčiau, asmeninė trauka palengvino tą darbą, nes ten, kur yra tikėjimas savo tikslais, ten yra ir, sakyčiau, jėga. Ir to pasižymė Artūro įsitikinimas ir aš manau, kad jo asmeninė karizma patraukė ne vieną žmogų, kuris jį sutiko pirmą kartą. Ir tai be galo galime džiaugtis, kad tokia asmenybė prisidėjo prie bendro lietuviško reikalo. Artūras Poviliūnas siekė suvienyti po visą pasaulį išsibarsčiusius lietuvius. Tuoj pat po atkuriamojo suvažiavimo drauge su 17 žmonių grupe jis įskrido į Australiją, trečiasias pasaulio lietuvių žaidynes, kuriuose pirmą kartą dalyvavo ir lietuviai iš Lietuvos. O per jų uždarimą pakvietė 4-osioms žaidynėms sugrįžti į gimtinę. Buvo euforija, kurią maždaug kaip olimpinį komitetą atkūrėm, bet jau tenai faktiškai vyresnio amžiaus žmonės, visi patenkinti, laimingi, visi jau troško atvykti į Lietuvą ir panašiai. Tai vat buvo tas betarpiškas bendravimas su lietuviais, kurie matėsi, kad jie tos Lietuvos tiek išsilija, kad jie tiesiog nedreba, kad galėtų atvažiuoti. Kur kas sunkiau sekėsi prisibelsti į tarptautinę sporto bendruomenę. Visi Lietuvos tautinio olimpinio komiteto oficialūs raštai likdavo be atsako. Ypač sunki situacija buvo po kovo 11-osios, kai Lietuvos sportininkai vieningai pasitraukė iš Sovietų Sąjungos rinktinių ir čempionatų. Tai buvo visų sportininkų patriotizmo išraiška ir aš irgi labai laukiau tos nepriklausomybės. Ir kai ją paskelbė, taip pat kaip tik pavasarinė stovykla, Tarybų Sąjungos rinktinė, ką pasiekti, buvo turbūt bet kieno svajonė, nes tai vienintelė galimybė išvažiuoti į Europos, į pasaulio čempionatą, vienintelė galimybė save parodyti tarptautinėje arenoje. Ir kai mane pakvietė į stovyklą ir aš atsisakiau, tai, reakcija iš Maskvos, kur vėlgi, buvo tie patys treneriai, kurie net nesuprato, kas vyksta. Jie negalėjo suprasti, kad taip galima, kad šitaip sunkiai iškovota vieta Tarybų Sąjungos rinktinėje galima taip paprastai pasakyti, ne, aš nevažiuosiu, nes mes nebepriklausomi. Mano sportai iš viso buvo ypatingai sunkus metai, aš labai dėkinga tiem, kurie mane palaikė tuo metu ir leido išgyventi tą laiką, nes kaip atsimenat, šaudyklos uždarytos, ginklai išslapstyti, saviškį aš slėpiau kažin kur kaime, palėpiai užkišus, nes ėjo kalbos, kad vaikšto surenka, tai buvo tikrai labai sudėtingas laikmetis, bet visiems sportininkams tai buvo be galo svarbu. Nemaža dalis mūsų sportininkų paaukojo savo karjerą, kaip sakant, dėl Lietuvos nepriklausomybės. Faktiškai jie neturėjo išėjimo, sakysim, anksčiau tai dalyvaudavo tarptautinėse varžybose ir panašiai. Čia jau niekas užsidarė. Visos federacijos tarptautinės uždraudė, reiškia, mums dalyvauti savarankiškai, tai mes ten susitardavom su savo, reiškia, kaimynais ir panašiai, ten futbolą žaisdavo po 2 kėlinius po 40 minučių, ne po 45 minutės ir panašiai. Žodžiu, supaprastindami taisyklės tam, kad tik tai galėtų mūsų sportininkai dalyvauti. Bet kas iš to? Jie negalėjo niekur išeiti į tarptautinę areną, o mums tai degė, širdis, tai man tai tikrai plyšo. Faktiškai, mušiesi galvą į sieną, tau sako, ką pasakys Maskva, taip ir bus, reiškia. Į pagalbą Olimpinis komitetas pasikvietė ryškiausias mūsų sporto žvaigždes – Gintautą Umarą, Arvydą Sabonį. Laišką Tarptautinio olimpinio komiteto prezidentui Juanui Antonijui Samarančui parašė tuometinis Šiaurės Amerikos lietuvių fizinio auklėjimo ir sporto sąjungos vadovas Valdas Adamkus. Labai sunkiai, bet vizitui į Lozaną pavyko įsiprašyti. Drauge vyko ir kolegos iš Latvijos bei Estijos.
Samarančas taip ir nepasirodė, bet rankas paspaudė generalinis direktorius François Cararas. Jis mėgino tą mūsų pirmąjį vizitą paversti tokio, reiškia, pasikalbėjimu nuo kavutės iki alaus. Na, taip truputėlį bravūriškai visas skambėjo. Tas Cararas sako, nu tai paklausykit, sako, nu tai čia politinis sprendimas turi būti, sako, čia ne jokio sportinio sprendimo, čia jeigu jums Maskva leis, tai mes galim padaryti. Nu ir visi tenai, vienas vokiškai, kitas prancūziškai, trečias ten rusiškai, ar dar kažkaip, aš nežinau, kaip jis išlaikė tas Cararas ten mūsų tenai tiek. Bet tokie įsiūtę buvom jau kaip reikiant, kad kaip čia taip, čia prie ko čia ta Maskva ir taip toliau ir taip toliau. Tai tada jau Gintautas Umaras neišlaikė, sako, tai ką, tai jūs pripažįstat, reiškia, Lietuvos okupaciją? Tai tas sako, aš čia nieko nežinau, sako, aš dar, sako, su trumpom kelnaitėm po stalu, sako, vaikščiau, sako, tais laikais, kai čia viskas tas buvo, tos visos perturbacijos. Nu, bet mes vis tiek galvosim, kaip čia spręs klausimą, susitiksim, pakalbėsim, pasižiūrėsim. Žiūrėjo ir svarstė ilgai, beveik 2–3 metų. Tarptautinis olimpinis komitetas tylėjo ir po kruvinosios sausio 13-osios, nors į jį buvo kreiptasi. Užsienyje sudarytas įgaliotasis olimpinis komitetas, kuris galėtų tęsti veiklą, jeigu Lietuvos tautinis olimpinis komitetas būtų sunaikintas. Įgaliojimai suteikti Jungtinėse Amerikos valstijose buvusiems Valdui Adamkui ir Šarūnui Marčiulioniui, Ispanijoje žaidusiam Arvidui Saboniui, Italijoje Valdemarui Chomičiui ir Australijoje gyvenusiam Jurgiui Jonavičiui. Pats Artūras Poviliūnas tuo metu buvo ir aukščiausiosios tarybos pirmininko pavaduotojo Kazimiero Motiekos patarėjas. Tad visą laiką buvo greta jo. Tai sausio 13 tai yra tik tai viena diena, bet tie sausio įvykiai tai vyko, kaip sakant, ilgą laiko tarpą. Ten išeit mes iš rūmų praktiškai negalėjom, bet mes matėm, nu aš mačiau, kad mūsų sportininkų yra masė, kurie aplink rūmus. Man ten mano generalinis sekretorius Petras Statutą atvežė šovinių. Reiškia, aš išėjau ten per kiemelį, ten mane išleido, pažinojo čia mano žmonės, pasiėmiau tos šovinius, tie šoviniai nelabai tinka tenai, ten tie, bet praktiškai, taigi ten, nu, tos ginkluotės kaip ir nebuvo nieko, ten, nu, galų gale ten mūsų ten aukšte, kur mes, reiškia, dirbom, tai ten buvo tie Faust patronai, nežinau kaip vadinti lietuviškai, reiškia, su padegiamaisiais skysčiais. Tai mes ten galėjom kaip Pilėnuose tenai, jeigu kas nors ten kokį degtuką būtų metęs ir būtų Pilėnai. Į Tarptautinį olimpinį komitetą Baltijos šalys buvo sugrąžintos tik po pučo Maskvoje. 1991 m. rugsėjo 18 d. iki Albervilio žiemos olimpinių žaidynių likus vos 4 mėnesiams. Nors Kalgario olimpinė čempionė Vida Vencienė buvo po motinystės atostogų, Povilo Vanago partnerė šokių ant ledo varžybose Margarita Drobesko ne Lietuvos pilietė, visos problemos buvo išspręstos žaibišku greičiu ir po 64 metų pertraukos Lietuva sugrįžo į olimpinę šeimą. Vytautas Landsbergis mus palydėjo, reiškia, Kazimieras Motieka įteikė pasą numeris 1 Vidai Vencieniai, nu tiesa, paskui jau reikėjo grąžintas pasus, reiškia, bet mes važiavom su Lietuvos pasais, pirmaisiais Lietuvos pasais, važiavom kaip normalūs žmonės. Kai mažutė Lietuvos delegacija, kurioje buvo tik 6 sportininkai, įžengė į stadioną, visi atsistojo ir tribūną sudrebino ovacijos. Džiaugsmo ir pasididžiavimo ašaros sužibo daugelio prie televizorių ekranų prilipusių lietuvių akise. Rezultatai buvo kuklus, bet namo sugrįžę sportininkai sausakimšuose Vilniaus sporto rūmuose sutikti kaip nacionaliniai didvyriai. Po Albervilio olimpinių žaidynių Lietuvą pagaliau aplankė ir Tarptautinio olimpinio komiteto prezidentas Juanas Antonijus Samarančas. Aš manau, jūs nesate labai stiprus žiemos sporto šakose, tačiau jūs pajėgus vasaros sporto rungtynėse. Ir aš tikiu, kad jūs pasieksite labai aukštų rezultatų būsimose olimpinėse žaidynėse. Prezidentas buvo teisus. Lietuva labai greitai sulaukė savo triumfo valandos Barselonoje.
Tačiau sunku net suvokti, kokį titanišką darbą prieš šias žaidynės teko nuveikti Olimpinio komiteto vadovams su Artūru Poviliūnu priešakyje. Blokada, uždarytos sporto bazės, pinigų stygius. O sportininkams reikia sudaryti sąlygas ne tik treniruotis, bet ir juos nuvežti, aprengti. Krepšininkams spalvotus marškinėlius pasiuvo ir lėšas rinko amerikiečių roko grupė Grateful Dead. Paradinę aprangą padovanojo kultinis japonų dizaineris. Vieniems patinka, kitiems nepatinka, bet kad jinai ekstravagantiškai ir labai įdomi ir išsiskiria iš kitų, tai iš tikrųjų. Ir čia nuopelnas, reiškia, dizainerio, kurį matote, reiškia, prieš akis, Izimiyaki ir ta firma Mizuno, kuri gamino tas uniformas. Ir, žodžiu, jie mums veltui pagamino tas uniformas ir mes labai džiaugiamės. Lietuva tuo metu turėjo labai aukštai iškeltą garbingą vardą. Dėl savo nuoseklaus, kaip daugam atrodė drąsaus, galų gale ir gyvybės aukomis pažymėto vadavimosi kelio. Tai mus tikrai labai gerbė ir mylėjo, kvietė ir į aukštus renginius, ir susitikimus, ir mes su žmona sėdėjome turbūt ypatingesnėje ložėje kartu su valstybių vadovais ir karaliais. Vienintelis iš visų Baltijos šalių Vytautas Landsbergis buvo prilygintas šalies prezidentui. Du įvykiai toje olimpiadoje buvo aukščiausios prabos. Tai buvo Romo Ubarto aukso medalis, Lietuva žygiavo ratą olimpinėme stadione, skambant Lietuvos himnui ir nepaprastai svarbi ir sportiškai ir politiškai Lietuvos krepšinio rinktinės pergalė prieš Rusijos arba tada klijuojamo tokio naujo derinio kaip neva nepriklausomų valstybių sandrauga, garbė mūsų sportininkams, kurie nesutiko būti gundomi sąlygomis ir būsimais galbūt dideliais medaliais toje posovietinėje komandoje. Lietuva ėjo atskirai, laimėti atskirai savo pačios vardu, su savo vėliava ir laimėjo bronzos medalį, kuris mums buvo brangesnis už auksą. Nes jis buvo laimėtas prieš Rusijos faktiškai nors pasivadinusios NVS komandą. Tas marškinėlių dizainas ir vaizdas taip pat buvo mūsų laisvės, nepriklausomybės ženklas. Štai galim mostelėti ir tokį vaizdą. Pagal jokias taisyklės, jokias hartijas neįmanoma taip išeiti. Tu turi ten akredituoti viską, ten aprangą, ten ženkleliai tam tikri turi būti, jeigu ten didesni, tai jau tave ten gali ten pasmerkti ir panašiai, arba baudą kažkokią sumokėsi didelę. Nu tai ką gali pasakyti? Aišku, kad mane kviečia, nu tai ką aš turiu pasakyti? Nu apsimečiau, kad durneliu, kad reiškia, nu mes pirmą kartą, mes nelabai žinojom čia nais. 1, 2, 3, įspėjamos, kad ir todos Lietuva. 1, 2, 3, Lietuva! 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 Yra Seule auksas, bet čia yra, kaip sako, dušė įdėta. O ten tik auksas likas, o čia dušė. Viduje man kunkuliavo viskas, jau ir vėliava, ir gimnas. Neįprasta labai buvo. Ir dar galvoju, mintis tokia buvo, ar kviestos vyrukus pas save ant pedestalo, ar negalvoju, pastovėsiu vienas. Bet ne, nu, tradicijas stojom taip. Nu, gražu buvo, tuo metu jau tokie drebuliukai pradėjo eiti per kūną, žinai, ir jaučiau, kad aš padariau kažką tą, ką turėjau padaryti. Tačiau jeigu netvirta Artūro Poviliūno pozicija, medalių iš Barselonos galėjo neparvežti nei krepšininkai, nei Romas Ubartas. Ubarto labai nemėgo tuometinis Lengvosios atletikos federacijos prezidentas Vitalijus Vilimas. Ir jisai pasakė, kad tu neišvažiuosi ir viskas. Nu, federacija
neleidžia ir taškas. O praktiškai pagal visą, kad federacija siūlo, o Olimpinis komitetas arba pritarė, arba nepritarė. Bet žinant, kas tas Subartas, jis Seule buvo sidabro medalininkas galų gale, kaip ne kaip. Ir kaip žmogus jisai labai doras, jis teisingas žmogus. Tai sakau, Romai, tu nepergyvenk, sakau, tu vis tiek išvažiuosi. Priėmėm sprendimą ir išvažiavo. Ir laimėjo aukso medalį. O Paviliūnas, aš jau galiu skaityti kaip žmogus, kuris padarė tą medalio pusę, ko gero. Nes ir ten kalbėjo, reiškia, su to žmogum, kuris sakė, kad sako, aš neleisiu, taip toliau, Paviliūnas aš pasakė, važiuos į Olimpines žaidynės ir tu būsi pats patenkintas, kai jisai važiuos. Išeitį pavyko rasti ir skiriant krepšinio rinktinės trenerius. Vadovauti komandai buvo pasiūlytas Raimundas Sargūnas, nes prieš keletą metų Vladas Garastas užsitraukė nemalonę treniruodamas Sovietų Sąjungos rinktinę. Ir ten stovykla, atvažiuoja Sabonis, Chomičius, sako, vadovai, kvieskim Garastą. Kodėl? Pirmiausiai jis rūko cigaretės priima. Sako. Antra, ne tam aukšte sėdi, sako, mes viską žinom, ką jisai mums vaikam aiškino. Ir Sabonis irgi buvo Panevėžio internate, vienus metus ruošęs. Sako, reikia Garasto stratego. Dar blogai žaidžiu. Aš jau vašiukas. Gal blogai. Ką, jau labai gerai sužaidė su Sąjunga? Aha, tai kaip, tai greitai suprato visi, kad 500 taškų. Tai tam nereikia. Vis tiek turim reaguoti į pačius sportininkus, reiškia. Ir tada galvojam, kaip dabar elgtis su Sargūnu. Mes jį paskyrėm, reiškia, federacija mums pateikė, reiškia, tą nuomonę, dar buvo Stanislavas Tonkus, federacijos prezidentas. Ir kaip mes dabar jam atsakysim. Tai padarėm saliamonišką sprendimą. Garastas vyriausias treneris, jo asistentai Sargūnas, Doni Nelsonas, kadangi Marčiulionio, kaip sakant, protežė, ir Imbroda, kadangi jis daugiausia surinkęs buvo pinigų ir parėmė mūsų rinktinę. Per 24 metus, per kuriuos prie Lietuvos tautinio olimpinio komiteto vairo stovėjo Artūras Paviliūnas, olimpiniais čempionais tapo 5 sportininkai. Net 4 iš jų už savo sėkmę turėtų dėkoti prezidentui. Artūras Paviliūnas asmeniškai prašė, kad kelialapių į Sidnėjų neiškovojusi Daina Gudzinevičiūtė į olimpinės žaidynės gautų vardinį kvietimą. Išgirdęs, kad Didžiojoje Britanijoje treniruojasi talentinga plaukikė, net jos nematęs, prezidentas pasirūpino, kad 13-metė atstovautų Lietuvai jaunimo olimpinėse žaidynėse ir pažadėjo padėti finansiškai. Rūta! Praėjus vos 2 metams Rūta Meilutytė Londone pranoko net savo pačios lūkesčius. Pats prezidentas pasistengė, kad būtų skirta stipendija ir prieš Atlantos olimpinės žaidynės vos galą su galu sudurti galėjusiam ir pasitraukti iš sporto galvojusiam Virgilijui Aleknai. Ateina jie su kalibatu. Tai sakau, o kaip jūs sportuot norit ar nenorit? Tai kaip čia taip dabar? Tai norėtume, bet nėra galimybių. Tai sakau, ko reikia? Tai reikia ten po 1000 litų. Tam, kad, sakau, tai bet jūs pateksit į olimpinės žaidynės. Jeigu tokias galimybės turėsim, tai mes dirbsim ir turėtume patekti. Tai sakau, gerai. Tada jau, kaip sakėt, mano sąžinės. Gerai, mes jau surasim jums tos pinigus, dirbkit. Sudarė sąlygas, skiria stipendiją, skiria lėšų išvykti į treniruočių stovyklas ir ko pasekoje rezultatai keitėsi į gerąją pusę ir tapau olimpiečiu ir išvykau savo pirmas olimpinės žaidynės Atlantoje, kur iškovojau 5. vietą. Tai vis tik tai tas įžvalgos prezidento tikrai jis turėjo tą tokią, kaip pasakyti, uoslę
geriems sportininkams, tai pamatydavo ir priimdavo teisingus sprendimus. Labai laikydavosi duoto žodžio. Jeigu jau pasakydavo, kažkam kažką pažadėdavo, kad ten įspręs ar padės, tai nebuvo, aš neprisimenu ne vieno atveju, kad jis nebūtų ištesėjęs savo duoto pažado ar žodžio. Jis nesutikdavo su viskuo, ką jam siūlydavai, bet kad tai įvyktų į kažkokį tokį, pyktį ar grubų pokalbį, pakeltą toną aš jo visiškai negirdėjau. Taigi, iš tikrųjų, labai tolerantiškas ir žmogus, su kuriuo tikrai paprasta ir lengva dirbti. Be abejonės, kad pykdavau, bet tik tai viduj, taip išsikrautis. Aš apskritai negaliu įžeisti žmogaus. Patikėkit, aš galiu save iškeikti, bet o dėl kito žmogaus tai ten viduj gal pakeikiu, bet šiaip tai ne. Kas sporto organizatoriam yra svarbu, kad sutelkti su pastangas. Tai štai pas jį tas charakterio bruožas, toks analitinis mąstymas, akademinis požiūris ir sukūrė tą aplinką. Per tiek metų nei su departamentu nebuvo jokių intrigų, nei su federacijom nebuvo jokių intrigų. Dabar aš nustebęs, kada griauna sportą patys savo rankom. Dėl to, kad netelpa ant pjedestalo. Pačios svarbiausios tokios yra jo savybės, tai yra diplomatija ir tolerantiškumas. Jisai tikrai rodo iniciatyvą, leidžia visiems pasireikšti. Aišku, jisai kaip lyderis, jisai visą rūpinasi ir kontroliuoja. Tai tos savybės tikrai jį padarė tokiu lyderiu, kuris būrė aplink save gerą komandą ir pasiekė gerų rezultatų. Būdavo daugiau svarbiau sportas, negu ten ūkiniai klausimai, kur jisai sėdės arba su kokiu automobiliu jis važiuos. Jam tai buvo svarbiau sportas ir kaip susidėlios sportas, kaip susidėlios olimpinė rinktinė. Iš tikrųjų nedėkingas tas darbas, nors jis yra visuomeninis, bet jisai matomas labai, reiškia, ir kaip aš sakau, kad labai daug ir ne tai, kad diplomatijos, bet mūsuose tai daug yra to sugebėjimo nusilenkt, nusižemint galų gale, vardant bendrų tikslų. Tiesmukiškai, jeigu tu kalbėsi ir tu galbūt būsi įsitikinęs, kad tu teisus. Vis tiek tas žmogus, kuris prieš tave, jeigu jisai turi didesnę galią, o jis visada turi didesnę galią, tu esi visuomenininkas, nors ir aukštos organizacijos vadovas, vis tiek jisai gali sutvarkyti taip, kad ne tau asmeniškai pakenks, bet tai organizacijai. 2012 metais po Londono olimpinių žaidynių Artūras Poviliūnas nusprendė nebekelti savo kandidatūros dar vienai, jau 7. olimpinio komiteto prezidento kadencijai. Kai dar dirbau olimpiniam komitete, jau pradėjau dėstyti pedagoginiam universitete. Ir tada man pasiūlė, kad, sako, tu parašyk knygą apie olimpinį sąjūdį, reiškia. Tai aš tą knygą parašiau. Kažkas perskaitė, sako, tai palat, čia galima padaryti mokslinį darbą iš tos knygos. Aš daviau paskaityti profesoriui Pšibilskiui. Jis ateina į olimpinį komitetą, aš čia toks patenkintas jau čia. Tai ką profesoriau, kaip čia, kai jis mane taip išgyrė, ir sako, bet žinai, reikėtų ir tą padaryti reikėtų, ir tą. Man rankos ir kojos nutirpo ir aš galvoju, viskas. Tai gal jau tada pasiliksim prie grožinės literatūros varianto, kokia čia mokslinė. Sako, ne, tai reikia čia, mėnesis laiko susiimkite ir padarysit, ir viskas. Galvoju,
Nu ką, nugi mes sportininkai, nu tai vis tiek mes galim kažkaip tai susijimti, padaryti. Paėmiau ir padariau. Jis tapo ir mokslų daktaru. O žmogus tikrai darbingas. Vien ta monografija, 700 su viršum puslapį, jūs įsivaizduojat, reiškia, tai kažkas tai neįprasta. Toliau jis 19 metais antrą monografiją, reiškia, apie olimpinės žaidynės, raida, reiškia, ir dabartis, ir ateitis olimpinio judėjimo, taip pat virš 6,5 puslapių. Nu, žodžiu, darbingumo žmogui tikrai nestinga. Ir man regis, kad šitoj vietoj tikriausiai jis nesustos, nes čia pat 24 metai, šimtmetis, reiškia, Lietuvos integracijos į olimpinį judėjimą. Reiškia, manau, kad mes sulauksim dar rimtos monografijos ir detalios studijos šituo klausimu. Išskirčiau jo atkaklumą, valią, darbštumą ir tam pavyzdžių yra nemažai. Iš jaunystės galima būtų papasakoti tokį nutikimą, kai jis siekdamas tapti geresniu krepšininku ir kompensuoti ūgio trūkumą šoklumu įsidėdavo sportbačius švininės plokšteles. Na, o iš vėlesnių laikų tai būtų daktaro disertacijos gynimas, jau nebe jaunuolio amžiaus. Ir manau, kad, ne tik manau, bet ir žinau, kad tai buvo labai ilgo, kruopštaus darbo rezultatas, kuriam prireikė labai daug kantrybės ir nuoseklių pastangų. Laikotarpį po mamos mirties, na, manau, kad didelė dalimi tėtį gelbėjo būtent įsitraukimas į darbus, nes tas profesinės veiklos sukūrys, jisai tarytum padeda nukreipti mintis kitur. Visgi iššūkiai kyla tuomet, kai ir profesinės veiklos sumažėja, nes tarytum atsiveria erdvės, kurių niekas nebeužpildo. Ir reikia išmokti naujai gyventi šiame naujame etape. Olimpinis komitetas vis tik tai, na, žvelkim kaip norim, bet tai trečdalis jo gyvenimo. Ir jeigu žmogus tiek laiko paskyrė, tiek laiko sirgo tą idėją, manau, kad drąsu pavadinti, bet tai yra teisinga. Olimpinis judėjimas turi Poviliūną ir Poviliūnas turėjo olimpinį judėjimą, tai neatsiejama. Jam taip pat pavyko iš karto, pagalvokit, jau tik tai pripažinus Lietuvą visais frontais, ta vadinama kilnaus sportinio elgesio komiteto viduje įkurt, ką nepadarė nei Latvija, nei Estai. Ir mes iš karto įsijungėm į Europos Fair Play, kilnaus sportinio elgesio komiteto veiklą. Ir Poviliūnas visą laiką matė šitas reikmes, kad olimpinis sportas turi turėti moralinę gaidą ir aukštesnę už politiką. Tai jam šitai pavyko ir tuo reikia džiaugtis. Jo statyti Lietuvių tautinio komiteto rūmai pastatyti ant tvirtų pagrindų. Ir šiandieną, žiūrint į mūsų tautinio olimpinio gyvenimo tvarkymą ir pasiekimus, galime tik pasidžiaugti mūsų jaunimo darbu, o Artūrui, aš manau, kad nesuklysiu, pasakęs savo vardu, bet net ir visos sporto šeimos vardu, kad jį tikrai gerbėme, mylime ir dėkojame už atliktus darbus Lietuvos sporto gyvenime. Visada sakydavau, sakau, aš esu tik vėliava jūsų. Ten jūs esat tas pagrindinis kotas, o jeigu olimpinis sąjūdis visas ten, sakysim, ir visuomenė ten gerai palaiko, tai ten ta vėliava ir plazda, ir viskas.